YieldMax eksperimento apžvalga, kaip man čia pavyko, pelnas, nuostolis, kiek gavau dividendų, tai iškart pasakysiu, kad 5210 gavau per 2 mėnesius, tai jeigu įdomu, tai gali žiūrėti visą video iki galo, bet kiek buvo realizuota nuostolio, kiek buvo nerealizuota nuostolio, koks iš tikrųjų kitas metinis pelningumas, apie visą tai pakalbėsiu, apžvelgsiu savo portfelį, visas savo pozicijas ir pasakysiu, kad net po pertvarkymo atgal po YieldMax eksperimento pasilikau kelias pozicijas ir šitoje vietoje portfelis išliko super high yield ir pagal visą prognozę turėtų generuoti virš 20% metinių po mokesčių pasyviomis pajamomis, plus iš šitos vietos dar turėtų ateiti kažkiek augimo dėl to, kad viskas buvo pertvarkyta. Tai jeigu įdomu, žiūrėkit, prenumeruoti galit ne tik mano kanalą šitą, bet ir visą portfelį su nuoroda apačioje ir tada matysit visas mano pozicijas, viską, ką aš dariau, pirkimus, pardavimus, na, suprantam, taip toliau panašiai. Tai kiekvieną mano judesį, kitaip tariant, matysit. Ir tą daro jau 1265 žmonės ir bent jau šiai dienai tai parašyta 25% plius. Reikėtų pakeisti, kad tai yra 20% plius, nors tikslas ir išlaikyti virš 20% po mokesčių. Važiuojam prie grynųjų pinigų judėjimo ir visą savo portfelį, jeigu tai pradėjau jau tvarkytis nuo gegužės pirmos, buvo viskas pertvarkyta, nes pagal sandorius mes galime matyti, jog šitoje vietoje vat, buvo pirkimai padaryti gegužės pirmą ir balandžio 29, tai jūs patys matot, kiek buvo atlikta pirkimų. Tai buvo pirktas TSLI, FBI, MSFO, MZI, OLTI, NFLI, žodžiu, JP Morganas, IMAXAS, NVDI. Ir po to dar buvo papildyta gegužės pirmą BITO, IMAXų, ULTI ir toliau po to gegužė buvo pildyta BITO, ULTI, SVOLU, KONI, birželį buvo nupirktas dar papildomai. Tai žodžiu, pildžiausi aš tais YieldMax'ais, tai dabar apskritai kas yra YieldMax'ai, iš kur atsirado tas visas eksperimentas. Aš parodžiau jums vieną fondą, kurį nusipirkau dar 2023 metų rugsėjo mėnesį, tai buvo TSLI fondas. Jau sakėt, kad neįmanoma išlaikyti tokių distribucijų ir kad tai yra, na, žodžiu, neįmanoma, kad tiek mokėtų. Ir aš tada paklausiau jūsų per klausimų atsakymų sesiją. Beje, jeigu kažkas neaišku, tai galit komentuoti ir aš darau klausimų atsakymų sesijas, kur skaitau kiekvieną jūsų komentarą ir atsakinėju žodžiu, va taip kaip dabar darau video. Paklausiau, ar jūs norėtumėt, kad aš padaryčiau YieldMax eksperimentą ir parodyčiau, kad iš tikrųjų tiek išmoka ir kad įmanoma išlaikyti tą, sakykime, pajamingumą. Nu tai tą ir padariau. Jūs sudėjot ten buvo gal apie 17-20 laikų ant apskritai vieno komentaro, kad jo davai Aleksandrai darom. Nu tai ką padariau, tai šitoj vietoj tiesiog užsipirkau nuo gegužės mėnesio ir dabar vat yra liepos antra pusė, tai šitoj vietoj tiesiog darau tokį mini rezume, ką padariau, ką pertvarkiau, kaip performavau, ką pasimokiau. Tai šitoj vietoj, kiek aš gavau visų savo distribucijų ir dividendų iš bendro portfelio, jeigu žiūrėti, tai nuo 2024 reikėtų susivesti 5210 dolerių 22 centų. Tai čia yra iš visų mano pozicijų, tai vat matote, yra ten ir Svolas, Meinas, IMAXas, nu iš viso mano portfelio, kuris buvo padarytas kaip YieldMax eksperimento portfelis. Čia yra per 2 mėnesius, kadangi parsidaviau dalį pozicijų jo, tai kiek aš fiksavau nuostolio? Tai nuostolio fiksavau 369 dolerių 69 centus. Šitoj vietoj, vat štai su šitais pardavimais, nes kai kurie nuėjo į pliusą, kai kurie nuėjo į minusą pardavimai. Plius buvo gautos distribucijos. Tai gegužės pirmą šitų dalykų neskaičiuoju dėl to, kad aš pardaviau visas savo pozicijas, nepriklausomai nuo to, ar jos buvo pliusinės ar minusinės. Šitoj vietoj viskas buvo parduota iš mano pusės tam, kad aš užsipirkčiau tiesiog tų pačių YieldMax'ų. Tai šitos vietos aš neskaičiuoju INTA account, aš skaičiuoju nuo gegužės pirmos. Tai čia gavosi nei daug, nei mažai. Minus 369 doleriai. Viso portfelio aš gavau, kaip ir sakiau, 5210, bet tai yra prieš mokesčius. Tai vadinasi, grynasis pajamingumas buvo 4428 doleriai ir 50 centų minus 369.69. Vadinasi, mes turime 4058 pinigus ir 81 centą. Grynasis, sakykime, jau pajamingumas per 2 mėnesius. Toliau, kas buvo labai svarbu, tai yra sandoriai, kiek aš išleidau ant sandorių per tą mėnesį, tai jeigu aš išfiltruosiu komisinius už sandorius per tą patį laikotarpį, tai yra pirkimus, pardavimus visus, nu tai bendroje sumoje, jeigu vat vėl visas eilutės mes pasižiūrėsim, tai gavosi 18,5 doleriai ir 29 eurai. Nu tai bendrai paėmus gausis apie 48 eurai, kas bendroje sumoje, skaičiuokim, grubiai 50 dolerių. Nu tai minus 50 dolerių dar ant tų švenčių turime čia, tai 4008
po mokesčių iš viso įkrito į mano sąskaitą. Jeigu žiūrėt, portfelis bendroje sumoje yra apie 80 tūkstančių, tai jeigu mes sakysime, jog po 2 tūkstančius aš generuoju kas mėnesį po mokesčių iš jo, tai 2 tūkstančiai dalinu iš 80 tūkstančių, tai čia gaunasi 2,5% mėnesinio pelno jau grynojo, tai kart 12 ir mes turime 30% metinį pelningumą po mokesčių distribucijomis. Reikia nepamiršti, kad kai kurie yield maxai eina į minusą ir aš nerealizuoju šitos pozicijos ir ją tiesiog laikau, tai kapitalo prasme portfelis šiek tiek pavažiavęs žemyn. Pažiūrėkim, kaip atrodo visas šitas džiaugsmas šiai dienai bent jau. TSLI didžiausia nuostolį sugeneravęs, bet aš jį nusipirkęs buvau dar rugsėjo mėnesį ir jeigu mes pasižiūrėsim į pačios TSLA stop, tai mes matysime, jog per paskutinius metus aš nuo rugsėjo mėnesio, jeigu žiūrėt, tai čia šiai dienai sėdėjau -48% netgi minuse. Taip pat TSLI fondas sėdėjo nei daug nei mažai -34% vienu metu. Nu ir tada jisai atkilo ir šitoje vietoje per metus, grubiai sakykime, nuo šitos kainos, kai aš užpirkinėjau, aš būčiau su pačia Tesla -4,77%, bet bendrai paėmus, šiai dienai fondas pats, tai jisai yra -24%, bet per tą laiką aš tikrai gavau daug daugiau distribucijų nuo rugsėjo mėnesio, nes rugsėjį jos ir užpirkinėjau šitoj vietoj, tai aš daug daugiau gavau distribucijų, negu kad čia 1200 sėdžiu, tai realiai aš sėdžiu pliuse, nepaisant to, kad būčiau nupirkęs akcijų ir būčiau vis dar sėdėjęs minuse. Tik tai tiek, kad pats fondas nukrito vertėje dėl distribucijų ir dėl tos priežasties, jeigu aš nereinvestuočiau savo tų pinigų, aš sėdėčiau iš tikrųjų 24% minuse. Pamoka, ne, jeigu jūs iš tikrųjų norite melžti, sakykim, tą kaip dividendinį pajamingumą, tai turėkit minty, kad portfelio vertė gali būti, kad jinai parkris per kai kurias pozicijas, nors iš kitos pusės NVDI buvo pirktas, tai jisai šiai dienai sėdi 10% pliuse, plius aš gavau distribucijų krūvą iš jo. Tai virš 600 per 2 mėnesius, nepaisant to, kad pozicijos dydis yra tik 3,5 tūkstančio. Tai jeigu mes kalbam apie 600 pinigų, tai 320 per mėnesį grubiai gaunasi, tai kar 12 aš būčiau gavęs 3840 per metus grubiai. Tai čia yra virš 100%. Plius pats prieaugis yra po 5% per mėnesį grubiai. Šitoj vietoj, yra ir tokių fondų, bet nereikia pamiršti, kiek pati Nvidia augo. Dėl tos priežasties fokusuotis į vieną yield max kažkokią poziciją, mano galva, visiškai nėra logiška ir nesvarbu, ar jūs esate profesionalus investuotojas ar paprastas investuotojas, visiškai neturi skirtumo šitoje vietoje. Kony, Coinbase'o dalis, nusipirkau tada, kai Coinbase'as buvo po Bitcoin ETF'o launchintas Bitcoin ETF'as ir Coinbase'as buvo ant hype'o, tai šiai dienai nukritęs 21%, bet distribucijų irgi esu gavęs daug daugiau. Tai čia yra tos dvi pozicijos, kurias pirkausi labai labai iš seniau, tai Kony turėjau nuo gruodžio mėnesio, TSLI nuo rugsėjo. Tie, kas prenumeruoja mano portfelį, šitą dalyką žinot ir šitos dvi pozicijos sėdi vat štai taip atrodo, bet realiai su išmokėjimais, tai aš sėdžiu ant nulio arba pliusę su jais. Toliau, jeigu kalbant apie NVDI ir apie AMZI, tuoj parodysiu vat AMZI, tai šitas dvi pozicijas iš naujai, iš gegužės mėnesio užpirkimų aš pasilikau. AMZI prekiauja Amazon opcionais, NVDI prekiauja Nvidijos opcionais. Tai bendrai paėmus, jeigu aš sėdžiu su nuo gegužės mėnesio aš skaičiuoju, sakykime, tą patį AMZI, tai 4008 minus 79 ir plus 342. Jeigu aš šitas pozicijas realizuočiau, tai būtų 4271 pinigas, kas bendrai vis tiek pastato mane į pliusą. Su šitom pozicijom, kaip mato mane, aš būčiau išėjęs ant nulio. Dabar neieškosiu, nefiltruosiu tiesiog pavienių nuo rugsėjo išmokų. Sakykime, aš sėdžiu ant nulio, bendroje vietoje aš nieko kaip ir neuždirbau. Iš jų, bet ir pačios akcijos, jeigu aš turėčiau pačių akcijų, tai su Tesla aš sėdėčiau -4%, su Coinbase sėdėčiau irgi arba minuse arba ant nulio. Tai bendraja prasme, net jeigu aš būčiau investavęs tiesiogiai į tas akcijas, tai aš būčiau su tuo pačiu rezultatu sėdėjęs. Tai labai trumpai tariant, jeigu pasižiūrėti, tai tas YieldMax eksperimentas, ką aš galiu iš jo išsinešti ir kuo galiu pasidalinti su jumis, kokiamis pamokomis, tai kad šiai dienai, jeigu aš noriu investuoti į ultra high yield YieldMaxus, mano asmeninė įžvalga, tai jokiais būdais nerekomendacija, aš galvoju, kad norėčiau turėti ir tos kompanijos akcijų, ir pačio YieldMax ETF'o.
Kodėl? Jeigu aš turiu Nvidijos, tai pati Nvidija patys matė, ne, kaip jinai šovė. Per paskutinius metus čia yra kosmosas, per paskutinius 2 mėnesius, vat, nuo gegužės pirmos, jeigu žiūrėti, 56%. Ar aš tiek uždirbau iš distribucijų per 2 mėnesius ir iš vertės augimo? Ne, aš atsilieku. Nepaisant to, kad distribucijos yra milžiniškos, ne? Jeigu man reikėtų galvoti apie kombinaciją tikrai ten 10 metų į priekį, tai aš atsirinkčiau tas kompanijas, iš tikrųjų, į kurias aš norėčiau investuoti pinigus ir turėčiau ir Yieldmaxą, ir pačios kompanijos lygiomis dalimis. Kodėl? Dėl to, kad augimo atveju aš turiu distribucijas, bet labai stipriai fondas neauga, bet pati akcija iš vertės pusės aš uždirbu pakankamai daug. Bet jeigu aš kalbėčiau apie Tesla, kaip pavyzdys, tai šitoje vietoje, va čia aš būčiau turėjęs -47%, o turėjau tik -34% pačio fondo, jūs galite atsisukti atgal, nes aš kartais darau periodinės apžvalgas, tai aš būčiau turėjęs -34% nerealizuoto nuostolio, plus aš būčiau turėjęs apie 25% distribucijomis per tą laikotarpį, kai sėdėjau čia. Tai vadinasi, kritimo atveju tos distribucijos, jos leidžia mano portfeliui nenueiti taip stipriai į minusą su ta pačia akcija, o augimo laikotarpį turint fizinių aktyvų, tikrosios tos akcijos, ne, pas save portfelyje, ne išvestinės priemonės, aš uždirbu labai stipriai iš vertės pokyčio ir nepraleidžiu to augimo. Dėl tos priežasties, jeigu man reikėtų rinktis, tai visgi šitoj vietoj po šito eksperimento, ką aš sakau, tokia išvada savo pasidariau, kad tikėtina aš turėčiau ilgam laikotarpiui tiek pačios kompanijos akcijų, tiek Yieldmaxą šalia ir kombinuočiau 50-50 tikėtina pas save sandarą, ne, alokaciją į vieną poziciją. Tai va, tai čia yra tokia išvada mano trumpa. Dabar, jeigu žiūrėti apskritai visą mano portfelį, kas yra panaudota? Panaudota marža šiai dienai, toliau yra doleriais pinigų palikta už pirkimą. Bendrai visas portfelis yra 88 tūkstančių dolerių arba 81 tūkstančio eurų. Ir jeigu prasieiti per visas pozicijas, na, tai pirma pozicija yra Main Street Capital, apie ją aš dariau atskirą video, kodėl tai yra ta kompanija, kuri labai panaši į ETF-ą, netgi išskaidyta labiau negu ETF-as, tai galite šitą video čia pasižiūrėti. Pelningumu biznis iš viso yra nežmoniškas, apie 50-80% grynojo pelno generuojantis. Labai labai gerai atrodo kompanija, na ir natūralu, jinai 26% pliusą šiai dienai sėdi. Bito yra ETF-as, tai yra išvestinė bitkoino priemonė, tai jisai palaiko atitikmenį bitkoino kainai, tai reiškia, jeigu bitkoinas pavažiuoja +10, tai ir bito pavažiuoja +10, bet jisai dar yra aktyviai valdomas ir prekiaujamas fondo viduje, ir viskas, ką jie uždirba viršpelnio, jie išmoka distribucijomis, tai maža to, kad aš turiu kainos atitikmenį bitkoino 1:1, tai dar aš gaunu distribuciją šitoje vietoje. Tai vien per paskutinius 2 mėnesius šitas daiktas išmokėjo man 1100 pinigų distribucijomis iš 11 tūkstančių portfelio vertės. Tai bendrai pastato mane į 20% bendrąjį pokytį, kas yra irgi labai labai smagu. NVDI, apie jį aš apkalbėjau, apie Yieldmaxą, tai tiek. Svolas, dabar atskiro dėmesio reikalaujanti pozicija, 1000 vienetų yra nupirkta, tai yra irgi sintetinis ETF-as vadinamas, ir jisai yra aktyviai prekiaujamas. 3 metų laikotarpiai jisai nelenkė S&P 500 savo pelningumo, yra lygus, jeigu mes pasižiūrėsim. Jisai pagrinde per išvestinės priemonės užtikrina stabilią kainą pačio fondo ir išmoka apie 17% distribucijomis iš aktyvios fondo prekybos. Tai moka kiekvieną mielą mėnesį. Mano idėja su juo, jeigu įvyktų krizė ar kažkas, tai šitas daiktas, aš apie jį irgi esu daręs atskirą video, apie tai, kaip apsaugoti portfelį krizės metu nuo kritimo, tai galit video pasižiūrėti štai čia. 1000 vienetų, 22 tūkstančiai pinigų yra vertėjo šiai dienai, tai su juo sėdžiu, daugiau pozicijos nepildysiu ir tiesiog turėsiu iš jo pasives pajamas plus stabilumą savo portfeliui. Toliau ateinam, yra vat štai čia po 100% matot pozicijas, kas tai yra per daiktas. Smagu, kad galiu parodyti, nes visi, kas iki rugpjūčio 31 dienos naujai užsiregistravę vartotojai pasipildė sąskaitą tam tikrais kiekiais, tai 5000, 20000, 50000 atitinkamai, gali gauti iki 20 akcijų dovanų. Tai šitos akcijos yra gautos dovanų iš Freedom 24 brokerio, tai kiekviena akcija gali būti nuo 3 iki 800 dolerių vertėje, ir aš specialiai palikau tam, kad parodyčiau jum, kad viskas šitas dalykas veikia ir aš pats esu gavęs. Tai visi, kas nuo gegužės pirmos, kai aš pradėjau eksperimentą, ne, tai nuo gegužės
gegužės 1 iki rugpjūčio 31 pasipildys savo sąskaitas su nuoroda pačioje description'e, visi tie žmonės gaus iki 20 akcijų dovanų. Tai nepraleiskit šitos progos, galit pinigus tiesiog pasipildyti, kol edukuositės, galit persimesti į depozitinę sąskaitą, kur irgi turėsit apie 5% metinių ir gausit kasdien palūkaną šitoje vietoje. Tai va, tai tas yra labai labai smagu. Toliau, AMZI keliaujam, tai šitoje vietoje Amazonas tikriausiai nieko labai daug kalbėti nereikia, visiems žinoma kompanija, gigantas, monstras, žodžiu, monopolis. O yra Realty Income kompanija, kurios aš dariau su marža pirkimą ir šitoje vietoje galvoju, kad labai labai gerų laikotarpių pataikiau, nes ateities perspektyvoje, kadangi nekilnojamas turtas Amerikoje dabar neturi paklausos ir šitoje vietoje aš galiu įsigyti kompanijos akcijų, kur tikroji vertė yra gerokai didesnė, negu kad aš moku už pačią akciją. Sėdžiu dabar šiek tiek nerealizuotam nuostolyje, bet jeigu žiūrėt, kiek išmokėjo dividendais kiekvieną mėnesį, tai valio. 30 metų laikotarpį šita kompanija generavo vidutiniškai 13,6% vidutinę metinę gražą. Jeigu įskaitam dividendų reinvestavimą, tai aš ir orientuojuosi irgi į dviženklį skaičių šitoje vietoje. Toliau yra Kony TSLI, yra apkalbėti abudu fondai, na ir vienas tai yra VVCA, viso pasaulio krepšelis. Kai tik pradėjau daryti YouTube'ą realiai, tai 2022 metų birželį aš jums rodžiau, kaip nupirkti šitą daiktą ir kaip investuoti į viso pasaulio geriausius verslus vieno mygtuko paspaudimu. Ir nuo to laiko praėjo kas? Karinis konfliktas, tada palūkanų kėlimai, visi nerami ta akcijų rinka nuolat buvo. Ir bet kokiu atveju šitas daiktas sėdi plus 30% praktiškai portfelyje ir tai yra kaip priminimas, kaip inkaras apie tai, ką aš darau ir apie tai, kad bet kokiu atveju, kad ir kas pasaulyje benutiktų, pasaulio verslai generuos pelną ir kažkas iš to uždirbs ir aš norėčiau būti to kažko tarpe. Jeigu norite ir jūs, nuorodą apačioje galite atsidaryti vertybinių popierių sąskaitą ir vieno mygtuko paspaudimu, lygiai taip pat kaip ir aš, darbinti pinigus į aktyvus, kurie generuoja arba papildomas pajamas, arba auga iš savęs vertėje. Tai tikiuosi, kad video patiko, jeigu turit kažkokių klausimų, palikit juos komentaruose ir padarysim per klausimų atsakymų sesiją vėlgi apžvalgą trumpą jūsų komentarų. Pabendrausime su jumis virtualiai. Tie, kas neprenumeruojat kanalo, tai prenumeruokit, nes tikrai per klausimų atsakymų sesijas yra daugybė pasikartojančių komentarų ir kai kuriuos aš iš jų aš tiesiog perskaitau, bet sakau, kad yra atsakyta anksčiau. Jeigu jūs prenumeruosit ir žiūrėsit klausimų atsakymų sesijas, tai šitoje vietoje tiesiog užsitikrinsit, kad visada būsit up to date. Visada turėsit šviežiausią informaciją ir techninę dalį. Nu, tiem, kas nemoka dar naudotis platformą ir norėtų išmokti, tai jiem yra skirtas video, kaip per 20 minučių suprasti apskritai visas funkcijas platformos, kaip teisingai užsiregistruoti. Video galite pasižiūrėti štai čia. Pelningo investavimo ir iki kitų kartų. Pas save, kaip čia, nežinau net kaip lietuviškai up to date, tai yra... Pop, pop, pop.